Sveiki. Šiandien mes kalbėsime apie MySQL Innovator Cluster, tai yra viena iš naujausių galimybių, kuri ką tik visai neseniai atsirado MySQL serverį. Ir pradėsim nuo mano pristatymo. Taigi, kas dar nepažįsta, o atėjo pirmą kartą. Aš esu Sergei Kurakin, man 36 metai, aš dirbu miškų ir aš su programinės rinkos inžinierius, arba kaip aš savinu programuotas. Ir kalbėsim, prie viso to aš priejau galdamas vieną iš tokių problemų, kad kas atsitinka, kai lūžta mūsų duomenų bazės serveris. Dažniausiai mūsų projektas nustoja veikti. O kartais jį būna perkrauna, arba netyčia išjungia. Kaip netyčia, šią savaitę turėjau tokią situaciją. Jį tiesiog išjungia. Kartais lūžta mūsų serverio programinė operacinė sistema, gaunasi kernel panic, arba kažką neteisingai sukonfigūruoja. Tam pačiam serverį arba tinkle. Taip pat būna tinklo sutrikimai, kaip paskui lūžta switch'as, tinklo korto laizo, dar kas nors, arba šiaip kažkoks halvaro, hardvaras kažkoks. Ne, būna malonu. Ir kai mes turim vieną serverį, kuris atsakingas mūsų duomenų bazę, serverina visą tai mūsų svarbiam projektui kažkokiam, ir viskas tai lūžta, visai nemalonu būna. Nu ir dažniausiai nei mūsų lankytojai, nei klientas, nei pats verslas, negali laukti, kai kas nors nuvažiuos iki serverinės, jeigu tas serveris visiškai smygęs. Ir tai sutvarkys. Nemalonu, jeigu ten toli važiuot, pavyzdžiui, kitam pasaulio gale, dar kažkas tokio nemalonaus atsitinka. Ir, nu, aš kalbu apie to dalyko, kad kažkas pasakys, taip, sprendimai yra sugalvoti. Taip, jie yra seni, labai senai sugalvoti, kažkokie naujesni, ir jie visi yra labai efektyvūs. Ir tai, kas šiuo metu yra, ir bent man yra žinoma, galbūt kas nors nori papildyti, tai yra paprasta Slave Master aplikacija, kur yra rankinių būdų daromas failoveris arba automatinis failoveris, kai kažkas moka tai daryti. Ne? Visiškai standartinė aplikacija. Arba Linux High Reliability Clusteris, apie kurį kalbėjau prieš porą mėnesių čia, naudojant DRBD, tai yra Distributed Replicated Block Device, naudojant MySQL, gali replikuoti duomenų bazę į kitą serverį ir automatiškai viską paleisti. Standartinis MySQL NDB Clusteris. Kažkas bandė galbūt veikia, ne, Oracle, MySQL Cloud Services, kuris atsirado. Taip pat MySQL su Solaris Clusterio kažkoks sprendimas, nesu gyvenime girdėjęs apie jį, tik tai pagūglino veikia, kaip pasirodo yra. Yra Galeros Clusteris MySQL'ui, yra projektai, kurie paleisti ant jo, ne mano, bet girdėjau. Ir Amazono RDS'as, prie kurio dažniausiai visi eina. Ir kuris vienam iš projektų labai sukėlė įdomią problemą, bet apie tai galima kalbėti tik tai vėliau. Bet aš noriu kalbėti apie kažką naujo, kas atsirado visai neseniai. Taigi, apie MySQL InnoDB Cluster. MySQL InnoDB Cluster atsirado su MySQL versija 5.7.17, kuri buvo išleista gruodžio 12-16 metais. Faktiškai prieš kažkur 9 mėnesius. Visai neseniai, sakyčiau, kaip technologija, kurią žiūriu. Ir bendrai, jeigu žiūrėti tą versiją, tai jie anonsavo, kad jie išleido Group Replication, tokį naują feature, kai jūs galite apjungti kelius serverius, jie tarpusį daro replikaciją, automatiškai vienas kitą prižiūrėtumi ir keisdami masterį, kad nereikėtų imti kažkokių trečių šalių sprendimų. Ne? Ir būtent šitą nauja galimybė, kartu su tokiais sprendimais, leidžia sukurti tokį sprendimą kaip MySQL DB Cluster, InnoDB Cluster. Realiai, InnoDB Clusteris tai yra kolekcija programinės įrangos, kurią pagamino pas MySQL, su kuria jūs galite sukurti pilną sprendimą užtikrinantį MySQL serverio high availability arba aukšto prieinamumo sistemą, kurį leistų viena arba kitam serveriui tam tikrų momentų rūšti arba dingti iš tinklų, būti perklotam arba dėl kažkio priežasties jie perėmė visus tos dalykus. Produktai, kurie naudojami, sukurti nuo DB Clusterį buvo naujas sprendimas MySQL Shell, tai yra toks advanced daiktas dirbti su MySQL, naujas produktas MySQL Router ir MySQL Service. Būtent nuo šitų versijų jie palaiko darbą su InnoDB Clusterio ar InnoDB Clusterio sukūrimu. Yra principinė schema, kaip viskas veikia labai trumpoje. Ne? Mes turim mėlynoj tam pusėj MySQL connector arba mūsų iš PHP pusės MySQL e-client arba MySQL ND client kažkokį. Mes turim MySQL routerį, kurį jungiasi mūsų klientai, o už to routerio slepiasi 3 arba nuo 3 iki 9, pavyzdžiui, serverių, kurie dirbo vienam group replication'e, ir routeris nuo mūsų klientų slepia visus dalykus, kad tam kažkur primaris pasikeitė, kažkas kažkur nuvažiavo, serveris dingo arba ne. Eisim per produktus. Ne? Kas yra MySQL Shell? MySQL Shell yra naujas, papimpintas, tarkime, Command Line klientas MySQL serverį, kuris skirtas konfigūruoti būtent tą daiktą.
MySQL dažniausiai bendrauja su naujesniais MySQL instansais per XDEV API, kažkokią naują API skirtą konfigūruoti, prižiūrėti, kažkaip dirbti su to serveriu. Jeigu tas serveris palaiko X-plugins, palaiko MySQL, naujas tas MySQL shellas palaiko SQL kalbą, galima su juo dirbti su JavaScript ir Python kalba, faktiškai jūs galite kažkokį tai skriptuką parašyti, įpastinti ir jis veiks. Tas, kas dirbo su MongoDB, tai Mongo shellas labai, neteisingai, MySQL shellas labai priminsta Mongo shellas, su kurio jūs kalbų taip pratų dirbti. Python pavyzdžių nieko nėra daug kažkodėl, tai su JavaScript pavyzdžių yra pakankamai daug. Ir jis turi tokius trys session režimus, tai yra X sessionas, kai jūs norite vykdyti ir konfigūruoti kažkokius dalykus per JavaScript arba Python. Su naujesniais serveriais, kurie palaiko X plugin. Node sessionas yra, kai jūs norite vykdyti SQL užklausos, bet serveris yra naujas ir jis jungiasi tiesiai. Ir Classic sessionas, tai yra, kai jis šiaip jungiasi į seną serverą, kuris nepalaiko X plugino ir ten kažką bando daryti. Ir leidžia dirbti interaktyviai, tai yra labai gražiai taikant ir vykdot komandos, jis gražina jums JavaScript objektus, pavyzdžiui, kaip mogo, tai mogo daryti, kur labai gerą palyginimą būtų. Arba šiaip kažkokį dačią jam sušėlė, tai viskas su parko veikia. Ir MySQL shell rolės, būtent kuriant NDB klasterį, tai yra sukonfigūruoti patį MySQL instansą, tai yra tą serveriuką mažą, taip, kad jis būtų priimtinas naudoti klasterį. Patikrinti, ar tas instantas yra tinkamai sukonfigūruotas, pavyzdžiui, jeigu jūs padedate parankomis, pabandėte jį sukonfigūruoti netyčia dėl kažkokių priežasčių, arba jis grįžta po failo, kažkokio failo, patikrinti, ar jis yra validus, ar jis gali dirbti tame klasteryje, kuris norite jį pajungti. Taip pat sukurti skriptas NDB klasterį, patikrinti, ar NDB klasteris veikia, ar viskas su juo gerai, tvarkyti jį, pavyzdžiui, išimti nodą iš to klasterio kažkokių dalykus ir atstatyti jo veikimą, jeigu jis buvo sulūžęs. Antras komponentas yra MySQL Router. Pavadinimą viskas aišku labai gerai. Tai yra labai paprastas kažkoks middleware, kuris skirtas paslėpti realius serverius nuo klientų, kad jis nežinotų, kad ten yra 11 serverių, kurie tarpusavį failina, keičia primary, kažką daro. Ne? Ir jam nereikėtų žinoti, ten, kiek ten yra serverių, koks iš jų yra primary, kas sufailina, kas išėjo, jums nereikėtų kažką naujinti. Viską paslėpėt už routerio ir jis viską daro. Plius jis suhandina failoverį, kai kažkas lūžtų, apie mes kalbėsime. Ir jo rolės, ne? MySQL routeris žino apie klasterio topologiją. Kiek yra serverių, ką jie daro, kuris yra primaris, kuris yra kuriam skeitė, su ko galima dirbti, su ko negalima dirbti šiuo metu. Jo, kaip sakiau, kas yra primaris, keičia, slepia visus dalykus ir failoverį. Ir pas MySQL serveris, jis aišku eina kelias instansai. Turėtų būti, kurio rolės yra grinai suteikti tą grupinę replikaciją ir su grupinės replikacijos būdų to naujo fentūro žiūrėti, kas yra primaris, kas suteilinant, kas teikia. Grįžtum prie temos, tai dabar būtų viskas aiškiau. Konektorius, routeris, visi dalykai. Routeris nuo mūsų klientinės replikacijos paslėpia visus tos serverius, rodo, kad aš esu vienas, aš veikiu, tu gali mane rašyti, iš manęs skaityti, viskas gerai. Jeigu mūsų primary instansas taiga lūžta, routeris tai pastebi, grupinė replikacija irgi pastebi, greitai ten padaro savo electioną, ar jis turėtų iš jų būti primaris, kažkuris iš jų tampa primaris, apie tai praneša routeriui, routeris pradeda jį routinti visas užklausas. Konektorius pastebi, kad kažkas įvyko, bet jis nežino, kad pasikeitė primaris, tada kažkas. Konektoriui būna tokia situacija, kad jam parodo, kad kažkas nesuveikė, užklausos nebuvo, apie tai bus plačiau. Taigi pakalbėkim dar labiau apie patį MySQL klasterį. Klasteris turi du režimus, single mode, single primary mode, kai mes klasterį turim vieną primary ir visi kiti iš jo skaito yra secondary, ir multi primary mode, tai yra advanced mode, kurio nelabai aprašyta kaip konfigūruoti šiuo metu manualę. Aš nelabai irgi tam gilinuosi, bet kažkaip galima iš multi primary cluster group replication sukurti NDB klasterį, kuris tam kažką darytų ir būtų galima rašyti visus naudus, bet atsargiai stovėti. Ir labai svarbus tokie invitacijos arba reikalavimai šiam serveriui. Mažiausiai reikia trijų MySQL serverių, kad sukurtumėt NDB klasterį, ir nedaugiau devynių. Čia yra MySQL klasterio
šitą grupę aplikacijos apribojimus. Ir reikia naudoti nelyginį skaičių, nes tada gali normaliai nuspręsti, kas veikia, kas neveikia. Kai jų lyginis skaičius yra 4, gali vykti split brain situacija, kai du serveriai atsiskirs vienas nuo kito ir visi manys, kad jie yra primary grupė, kitos nėra ir ten gaunasi split brain situacija, duomenys yra sugadintis. Antras labai svarbus daiktas su NodeB klasteriu tai, kad visos lentelės turi būti InnoDB tipo. Ir kai jūs sukonfigūruojate serverius dirbti InnoDB klasterį, MySQL CNF config, jis išmeta visus kitus engine'us ir palieka tik tai InnoDB. Trečias svarbus daiktas, kuris gali pakišti koją, tai, kad visos lentelės turi turėti primary key. Ir ką norite daryti, bet turi būti kitaip, jis neleis jums arba sukurti klasterio, arba sukurti tokios lentelės. Toks įdomus apribojimas irgi, kad veikia tik tai su UPB4 tinklu, va šeši nepalaikoma. Ok, jeigu taip ir būna. Ir jums reikia turėti labai gero vidinio tinklo, kuriame bus tas klasteris sukurtas. Turi būti low latency, tai yra faktiškai visi serveriai turi būti vos ne vienam rake ir labai gerai surinkti ir high bandwidth, tai yra duomenės turi keliauti labai greitai. Yra toks vienas gotcha, apie kurį aš ten vėlgi paminėsiu vėliau, kad jeigu transakcija nesuvaikšta per 5 sekundės per visą tinklą ir nėra patvirtinama per visus šitos dalykus, jinai gali būti arba atšaukta, arba kažkoks iš nodų išlėkti iš klasterio ir nežinia kodėl. Tai tas daiktas nėra skirtas duomenų bekopavimui į nutolus duomenų centrą, čia reikia kažkokį kitokį sprendimą, čia yra grinai high availability vieno vietą, reikia tai nepamiršti. Ir trumpas paaiškinimas, kaip tai viskas paleidžiama, nes ten yra, sakant, įgočiai, ne? Mums reikia trijų identiškų fizinių serverio, maždaug identiškų, kurie visam būtų įdėktas MySQL serveris ir vertinti daugiau devynių. Identiškai, kad pravienam iš jų lūžus, kitas perimtų laudą ir viskas būtų tvarkoj, sistema turėtų tą patį throughputą visų domenų. Ir ant kiekvieno MySQL serverio reikia pridėti specialų cluster management vartotojo. Su tam tikrom teisėm, kad jis galėtų kurti tą klasterį ir visų dalykų daryti. MySQL shell'as tai moka daryti ir manualiai yra aprašyta, kokios yra teisės turi būti su klaidom. Kaip ir shell, bet kitai teisė. Ir norint kažką paleisti, pagal manualą jūs paimat, instaliuojat MySQL shell'ą į kiekvieną MySQL serverį, paleidžiat jam local configuration sistemą ir jis pirmą kartą sukonfigūruoja serverį dirbti klasterį. Tada jūs turit su vėlgi shell'u sukurti tą klasterį, paleisti kitą komandą, kad jis paimtų pirmą instansą kažkokį ant jo, pasakytų, kad tu būsi klasterio vadas šiuo metu, būsi primary, pajungti kitos dalykus ir po to antrą kartą visus perkonfigūruoti MySQL serverį su tą pačią komandą iš shell. Čia yra awesome daiktas. Leidi vieną komandą, gauni vieną rezultatą, paleidi tą pačią komandą antrą kartą, gauni antrą rezultatą. Manualė tai yra taip blogai buvo parašyta, kad aš praleidžiau kažkur pusį nuskolus radau kitoje vietoje aprašymą, kaip tai reikia daryti. Nu ir kaip savaime, aišku, viskas yra sutvarkyta, jūs matot, kad tas klasteris yra pasileidęs, reikia sutvarkyti MySQL routerį, pasakyti, kad ten yra klasteris, duoti jam primary, jis iš jo pasiims visus konfigus ir pas sukonfigūros savo konfigų. ETC katalogą, tai jis turi ten mokėti dar rašyti. Nu ir kai viskas yra sutvarkyta, reikia sukonfigūruoti savo klientą, kad jis jungtųsi į MySQL routerį, o ne įprastą MySQL serverį. Kaip ir viskas. Viduje tuo metu, tai kuris į klasteris, pirmas daiktas yra sukuriame InnoDB klasterio metadata schemą, tai yra atskira duomenų bazė, keletą lentelių, ten rašome duomenės, kad tokie yra IP-iškės arba hostai, kurie turi kažkokį vartotoją ir tam visi kiti dalykai. Ir ta informacija po to sinchronizuojama su tą metadata per visą šitą serverį ir šitą lentelę geriausiai būtų neprarasti. Prarandat šitą lentelę, prarandat visą lentelę, visą šitą dombazę arba kažką iš šitos lentelės, prarandat visą klasterį. Kaip prisijungti prie to MySQL NDB klasterį, tai yra jums reikia sukonfigūruoti savo klientus, kad jie jungtųsi būtent į MySQL routerį. MySQL routeris turi du portus po tokio konfigūracijoje veikiančius. Vienas yra pagal nukleimą 6.4.4.6, tai yra primary. Už jo slepiasi primary nodas iš mūsų InnoDB klasterio ir tu gali jį įrašyti. 6.4.4.7 skirtas skaitimui iš slave. Ir tuo metu, kai MySQL routeris veikia su InnoDB klasteriu, jis palaiko tik klasikinį MySQL protokolą.
Jeigu jūs routerį pastatysit prieš kažkokį standartinį MySQL serverį, ten yra galimybė jungti X pluginus kažkokius, turėti papildomus portus, per naują tą jų Dev API. Vat, tos dalykus. Bet visas tas daiktas turi keletą tokių įdomių subtilybių, kurios gali jums trukdyti pasileisti arba kažką daryti. Pirmas daiktas. Jeigu primary nodas sufeilino už to routerio, mūsų klientai, kurie bandė tuo metu tai skaityti arba rašyti, gauna pranešimą MySQL server gone away. Primaris dingo, likusi slėvai tam kažką sprendžia, kas iš jų bus primaris, po to jis grįžta ir tada jau visi viską galima rašyti. Todėl, jeigu jūs dirbate su MyNodeDB cluster, jums reikia pasiruošti savo programinį įrangą kažkokiu būdu, kad jinai nepanikuotų, kai MySQL, iš MySQL server gauna pranešimą MySQL server has gone away ir arba bandytų pakartoti tos dalykus, arba tiesiog pranešti klientui, kad atsiprašome, vėliau pabandyti dar truputį vėliau, čia kažkaip reikėtų spręsti šią situaciją. Reikia pasiruošti, tai yra maždaug standartinė situacija, kai lūžta ir vienas iš MyNodeDB klasterio nodų. Jeigu netyčia atsitinka tokia situacija, kad staiga išsijungia visi MyNodeDB klasterio nodai, tai yra būtent tie MySQL serveriai, kurie duomenys, ir primaries ir slaveriai visi nugriūna, tai tas daiktas vadinasi complete outage, ir kai jūs atgal jūs įjungiat, jie vėl nesusijungia į klasterį. Kažkas turi prie jų prisijungti, patikrinti, kuris iš jų yra geriausiam steite, kaip jie taip mano, ir tada sakyti jam, davai pabandyk, kad kurti tą klasterį. Speciali komanda tam yra, aš ją parodysiu, ir tada jie vėl atsikuri. Tai vat, turėkit omeny, jeigu tai gali viskas įsijungia, vis dėlto reikia važiuoti į serverį, nu, arba kažkokiu būdu tai tvarkyti nuotoliniu būdu. Pagal dokumentaciją, didelės transakcijos, sako, skaldykit kokiu nors būdu. Nes jeigu jinai vyksta daugiau negu 5 sekundės, grupės komunikacija sulūžta, jis vėlgi gaunasi complete outage. Deja. Routeris pats irgi turi kelis tokius catchy dalykus. Kartais jis nepagauna, kad kažkas atsitiko su už jos esančiais serveriais klasteryje ir informacija apie tai, kad kažkas sulūžo, vėluoja. Ypatingai, jeigu mes bandom atsistatyti iš complete failure, to complete outage, kurį aš sakiau, aš irgi porą kartų esu užsirovęs, jau dabar eksperimentuodamas su juo, tai reikia turėti omeny, kad kartais gali būti, kad jį reikės perkoti. Testavimo metu. Tikriausiai production galima reikia. Antras dalykas, dėl savo vidinės implementacijos MySQL routeris turi tokį apribojimą, kad gali apdoroti tik tai 500 connection. Jie rašo, mes taip išnaudojam Linuxinį selectą. Nu, išnaudojot, išnaudojot. Ir jų rekomendacija, jeigu jums reikia daugiau negu 500 connectionų, tai routerius dėgiat ten, kur yra klientai. Jeigu pas jūs yra 15 serverių vėdinių, iš kurių H pas jungiasi turėtų jungtis į klasterį, tai kiekvienam reikėtų dėgti routerį, sukonfigūruoti jos, kad jie jungtųsi ir paslėptų visą tą klasterį. Ir kiekvienas pas turėtų stebėti su tą situaciją. MySQL Shell yra toks naujas visiškai daiktas. Jis irgi daug tokį sąrašėlį gražą turi problemų, su kurios man kilo su jo ir kitiems irgi kilo. Pirmas daiktas tam, kad jūs sudėktumėt MySQL nodą, paruoštumėt dirbtų darbų su klasteriu, aš kaip sakiau, reikės du kartus paleisti su tą pačią komandą, jis turi būti faktiškai įdėti tame pačiame serveryje, o ne nutolusiam kažkokiam, kad galėtų tvarkyti MySQL CMS failą. Jie taip ar nepadarė, kad jis tiesiog jums konfigą išmestų į studautą, jūs jį paimat su konfigūruoti rankomis. Ne, jis turi dar kaip rūtas galbūt, arba kažkokių būdų kitų, rašyti MySQL CMS failą, kas man labai nervina tokiais dalykais, kad aš turėtų visur dėti. Nėra, .deb package, .pm package, man atrodo, yra, bet naujesnėm distribucijom nėra, reikia siūsti binary, binary failus, pačiam jį sudėlioti. Nepatogu labai. Versija 1.0.10 neteisingai sutvarko klasterio management vartotoją, bagas yra užfilintas, mačiau tą bagą, krūvą komentarų iš apačios eina, kad jūs nemokat konfigūruoti serverį, kitiems pavyko, taip kitiems pavyko, nes jie pridėjo tą šokį vartotą ir po to po 5-6 komentarų jie pripažino, kad tas bagas yra ir kažkada išteisys. Jeigu lyginti su MongoDB shell, ne, tai ten yra tavo paspaudė yra komandų competitionas, tu gali pradėti db.drop, tai siūl tau index, database, dar kažką, šitam code competitionas šiuo metu nėra, nepadeda. Dokumentacijos geros nėra, dažniausiai dokumentacija na tai, čia yra ta, pasisiūs, konfigūruok, o dabar reiks skaityk į NodeDB cluster dokumentaciją, kaip viskas dėgino. Toks keistas daiktas. Ir jeigu jūsų MySQL shell'as yra prisijungęs prie MySQL serverio, ir tas serveris taiga dingsta arba dingsta connection'as, jis pakimba ir jį galima tiksliai su kill komandą atsimti.
Žalio, žalokas, da, žalias toks daiktas, bet nu, nieko nepadarysi, nori nu tube bandai. Atėjo demo metas. Vai. Kas bus demo? Pirmas daiktas man visiškai nesėkmingai pasileido kažkodėl tai 2 iš 3 nodų. Tikriausiai atsistatė jie visi. Bet mes pabandysim atstatyti klasterį po complete outage, tai yra susirasti tą nodą, kuris yra geriausias ir iš jo paleisti komandą, kad viską atstatyti. Po to paimsim Apache ID ir paleisim ant tinklapio tiesiog tą stuką tokį nedidelį, kad jis skaitytų ir nužudysim primary nodą, pamatysim, kad gal gausim keletą klaidų, kad įvyko read klaida, atstatysim ir po to parodysiu, kaip write tai lūžtų. Taip. Mažiau matas, ne? Aš esu prisijungęs į serverį, kurie yra Injectus MySQL shell'as. Yra komanda, prisijungti prie klasterio. Debug labelį galima išpištinti, bet jie rekomenduoja šiuo metu dirbti su debugu, nes jeigu bus kažkokia klaida, galėsit jiem atsiųsti dumpą. Jungiamis į serverį vieną iš. Ir man prisijungiam. Kur mano čia šitas? Ir yra komanda. Reboot cluster from complete outage. Bandom ją paleisti. Jis pereina per configą šitom serveriui gulinti. Sako, matau serverį su IP51, ar nori įgražinti konfiguraciją. Taip, yra 5.2. Taip, aš prisijungęs prie 5.3 ir bandau tai atstatyti. Iki to momento klasterio nebuvo. Tikėsimės, kad atstatys. Cluster was successfully rebooted. Mes galim pasakyti dabar cluster status. Čia jis padaro mums visą informaciją apie klasterį. Klasterio pavadinimas, dev cluster, manualo, name defaultas, nežinau kaip tą defaultą pakeisti. Koks yra šiuo metu primaries, tai yra 5.3.3.6, status ok, cluster is online, yes, tolerate up one failure. Klasteris sudarytas iš 3 nodų, vienas gali lūžti, šitie apsispręs, kuris iš jų yra šitas primaris gali būti, jeigu dar vienas lūž bus klasterio užrakinimas, tai jis turėtų išeiti į read-only režimą ir niekam neleisti rašyti. Ir pat toliau yra jo topology, ne? 5.1 read-only, replikų neturi, role high availability, status online, kitokių rolių neturi šiuo metu klasterį, nuo dube klasteris, status yra keli tam recovery, offline, missing, kažkokie dalykai. Antras ir trečias. Viskas pasuoja, viskas pagal planą. Šitas. Kartais būna situacijų, kai mes atstatom klasterį ne iš to modo, jeigu jis yra atsilikusi labiau negu kažkoks kitas iš klasterio narių, reikia jungtis į kitą klasterį, į kitą nodą ir bandyti iš jos atnėti, jis parašo iš kurio. Užsikrauk. Ne. Nu ir kas to nepatiko? Įtariu, kad teks jungtis į routerį. Kaip sakiau, routeris ką tik įvaldo. Aš prisiminčiau, koks yra routerio vidų. Čia yra didžiulis šešėlis. Perkronu MSQL routerį, net ir portažodę savo. Šiuojam. Routeris perkrautas. Va, sukūriau mažą simfonių projektuką tokį, kur yra kažkokie straipsniai alia, didami iš autorių ir viskas. Galima pagrauzinti, kažkas veikia. Spaudžiam, atsidaro. Spaudžiam, atsidaro, viskas tvarkoja. Pagal planą. Turėčiau jums parodyti, kaip aš sukūriu vieną naują vartotoją iš karto su visais straipsniais. Tai teks prisijungti prie betinio daikto. Tinklapio.
Регіон команда. Пожиуємо і фірма послухати. Нас турим 321 страйтин, 30 вартотою. А галим рашити кластер. Коликдос не було. Автори под ідею страйтин кеки Сергій, нябі і фірма послухати ідею кілі страйтин. Супер! Кадангі віскас веікя, давай поляджем Apache IB. Jeigu jis testuoja mūsų puslapį su užkrovimu, ten 50 tūkstančių užklausų, konkurencija 5, aš tai darau tam, kad kai lūš vieną primary nodas, Symfony projektas gaus pranešimą iš routerio vieną arba kelis kartus, kad MySQL server gone away, kol clusteris ieškos naujo primary. O mūsų primary kas? Yra trečias, vadinasi DB3. OK. Sudo Symfony. Stop. MySQL server. Paruošiam. Paleidžiam. Jis šiuo metu daro užklausos, viskas tvarkoje. Ir tuo metu klasterio primaris lūžta. Lūžk. Nenori jis lūžti. Lūžo. Paspaudžiam Ctrl-C. Ir jis rodo, ką padangyti padinti. Mes turėjome ne du pranešimus, kad yra ne 200 atsakymus. Kadangi primaris lūžo, routeris tai pamatė, išmetė du kartus pranešimą MySQL server gone away, kol mes bandėm skaityti tos dalykus. Realiai buvo, tikriausiai buvo išrinktas naujas vadas. Kaip sakiau, šitas daiktas lūžta kiekvieną kartą, kai dingsta connectionas prie primario, ar buvo prisijungęs prie primario. Pat dieną. Jungiamės ne prie kitą serverio, kuris turėtų būti gyvas. Cluster man. Viskas parkoja. Šitas veikia. Šitas. Sakom, duok man clusterį. Cluster status. Kaip matom iš karto, 5.3, kuris ką tik buvo primary ir mes nužudėm. Šiuo metu yra status missing. Dingo. Nepasisika prakšvakšui. Cluster is not tolerant for to any failures. Jeigu dar vienas iš jų lūž, jis turėtų užsirakinti. Šiuo metu to nebandysim. Pabandysim vėl grįžinti šitą daiktą į mūsų veikimą. Ne, pabandom paspausti F5 pirmam puslapiui. Viskas veikia. Straipsniukas atsidaro. Vadinasi, jis atsigavo į ODB clusteris, bet dar be vieno nario. Šiuo metu jis yra. Ir mes bandom jį paleisti. Jeigu viskas su juo gerai, jis teisingai išsijungia ir neprarado duomenų, jis turėtų šiaip pats grįžti į replikaciją. Ir jeigu į ODB clusteris su tą grupę replikacijos sutvarkytas teisingai, jie patys grįžta atgal ir patys įstoja į clusterį. Ir bet mūsų, kaip slėjus. Mes sakom cluster status. Jo, trečias grįžo. Viskas, mes galim kažką suteikti. Einam toliau pagal demo. Pagal demo planą mes dabar turėtume bandyti labai daug rašyti duomenų bazę. Palaukit čia kažką dar. Check instances, jo, jeigu jis negrįžtų, tai vat yra komandos check instance. Aš galiu pabandyti ją paleisti netgi. Yra speciali komanda, kuris sako, patikrink, ar šitas serveris gali būti grąžintas į klasterį. Tai sako, jo, jis recoverable, ok, mes turėtume tai iš pradžių paleisti, o po to tik tai jungti atgal į klasterį, jeigu tai kažkas būtų blogai. Dabar aš paleisiu komandą, kuri per komandinį eilutę paprasčiausiai parodys, kad mes ir galim rašyti atgal, ne? Ir rašo. Ir man puslapė turėtų būti 33 vartotojų ir daugiau straipsnių, jis veikia. Vadinasi, jis atsistatė, primaris veikia. Dabar aš turiu specialią komandą, kuri tiesiog įkišo daug duomenų į duomenų bazę. Fake vaults vadinasi. Kažkokius vaults veikia. Ir jį rašo 50, 100 įrašė, 120. Ir toliau pas mus, jeigu aš teisingai prisimenu, klasterio statusą.
statusas yra pirmas serveris tapo šito primeriu. Ir mes jį tiesiog mažiausiai sakom close power off. Pirmiau, dingo. Serveris dingo, o mūsų webas nustojo rašyti. Nesimato ten truputį. Okay. Jis bent nustojo rašyti. O turėjo pradaryti pranešimą apie tai, kad kažkas negerai. Reikės su klasteriu vėl žiūrėti. Kas vyksta su klasteriu? Klaster status. Pirmas serveris, kuris buvo Raido masteris, yra išjungtas. Antras serveris tapo masteriu, read-write'u. Trečias neveikia, bet kažkodėl tai nebuvo išmesta klaida apie tai, kad gone away serveris, bet rašyti jis nustojo. Tai va tokia yra situacija su tuo momentu, kai tu bandai rašyti į MySQL DB clustery per routerį, ane? Ir staiga dingsta primer, dingsta. Turėtų būti klaida, bet nežinau, kažkodėl tai nepavyko. O tai tas notifikationas, kad dingo vienas servas, tai turėjo iš routerio ateiti tikrai? Routeris klausosi per X protokolą visų šitų naudų. Ir jeigu vienas, keli iš jų nusprendžia, kad keičiasi primary, jie siunčia jam tokį pranešimą. O jis jau elgiasi kaip standartinis MySQL serveris. Klientui sako, arba dingo šitas, arba grįžina kažkokią klaidą. Tai yra standartinis ir jis, jeigu, pavyzdžiui, būtų išjungtas MySQL serveris. Tai gal... Nes toj pačioj schemai, kur yra klausimas, kad routeris, grinai, jis bendravo tik tai su primary, ne? Jo. Bet tarkim, tas primary'is nulūštas, tai routeris visiems su tais slave'ais per primary bendravo, ne, ar pasijungia atskirai? Jis prie kiekvienos turėjo pasijungia. Ai, taip. Ir pačioj pradžioj jis irgi kažkiek tai pasijungia visų, ne? Tai gal routerį išmušė tada, kai... Gali būti, nežinau, bet aš manau, kad inputas turėjo veikti. Jo. Paprasčiausiai arba neteisingai kažkur klaidą padariau programuodamas, bet prieš pranešimą gal kristi viskas veikia. Bet, nu, demo kaip visada, ne? Einam toliau. Ką aš galiu pasakyti apie situaciją, kai yra productionas arba laivas? Tai istorija. Neturiu patirties šiuo metu su NLDB clusteriu. Turėjau atostogas. Atsisėdau, paskaičiau, pabandžiau, sumečiau, patiko, norėčiau išbandyti, bet šiuo metu neturiu projektą, ant kurio tai galėčiau padaryti. Bet kiek aš susidūrė su tokiam situacijom, pirmas daiktas. Iškart galvokit apie tinklą, kad jis būtų failover proof, ne, kad jis pat darytų failoverį, kad nebūtų taip, kad dėl kažkokių problemų išėjusi iš rinkotės switch'o arba tinklo kortos arba laido, paskui visas klasteris sugriūtų. Vadinasi, reikia daryti redundant network. Savaime aišku, redundant power, kad jeigu dingo elektra, sudegė arba išėjo išrikotės maitinimo kabelis arba maitinimo blokas serveris toliau veiktų. Prieš tai, kaip eiti į laivą, išmokyti ir galšūti šitą serverį, nes reikia išmokti leisti komandos klausti jo, žiūrėti, kur jis ką rašo, kokios klaidos galime ištraukti. Kaip išeiti iš kažkokių neaiškių situacijų su failais, iš bendro failo, bendro ten to complete outage'o, kažkokių kitų problemų, nes ne visada išeina teisingai paskaityti netgi logą su jo, kol tu įpranti, ką, kur jis rašo, ten yra skirtingi pranešimai ir visą kitą. Išmokti testuoti failoverį, arba gerai ištestuoti failoverį prieš einant laivą, prašom pas mane, kažkas tai nesuveikia, kažkas nepasileido, dar kažkas tokio. Ir jeigu jų turit duomenų, didelį kiekį duomenų, nuo kurio pradėsit kurti jį, tai tikriausiai reikėtų išmokti daryti grup replikacijos duomenų prie sinchronizaciją prieš sukuriant tą klasę, kad jis nepasinchronizuotų tos gigus duomenų tarp pirmų dalykų, o jau būtų viskas paruošta. Ar aš paleičiau į production'ą? Tikriausiai taip. Aš visai norėčiau tai padaryti, bet prieš tai vis dėl to norėčiau turėti daugiau patirties su jo darbo, gauti kažkokį mažą projektuką, kurio viską išbandyčiau, tam failinčiau, išjunginyčiau serverius, junginėčiau, keičiau kodą, daryčiau schemos, migracijos, visus kitus dalykus ir tik po to eičiau ant kažkokio didelio svarbaus projekto. Galbūt auditorijoje yra kas nors, kas jau susidūrė, paleido į laiką, nori pasakyti porą baisių žodžių apie tą daiktą, nenaudokit, naudokit arba viskas sutra. Ar yra kas nors? Ne. Tai bandykit.
Ir grįžtam prie mūsų problemos, ne? Ar tas daiktas išsprendžia problemą, jeigu pas mus mirtų serveris? Nulūžtų MySQL su panikuotų kelių dar kažkas. Taip jis išsprendžia. Mes matėm, kad fiziškai išjungų serverį dar toliau viskas veikia, jau daugiau negalime papildomai išjungti, ne? Perkrūs MySQL procesą, toliau viskas veikia, su pakankamai jau stabiliai viskas suveikia, ne? Bet tai kainuoja. Jums reikia papildomai serverių, jums reikia papildomai prižiūrėti tos serverius, jums reikia dar papildomai monitoringą, kuris stebėtų, ar ne per dažnai jie lūžta, nes jeigu per dažnai lūžta, vadinasi kažkas ko negerai, arba su tinklo, arba su serveriu, arba su jūsų ten kažkokiais problemais, manau, tai kainuoja papildomai. Na ir viskas, jeigu kas nors turi klausimų, komentarų, nori pasidalinti kažko, kas naudoja alternatyvius sprendimus, tai jie man tai geriau prašom sutikti. Pradžia per DES-ą užsiminiai, kad ten bėdų kažkokių buvo. Bėdos buvo ne mano, garsi istorija, Hebra labai senai sukūrė, bet nepamenu ką, kas, kažkoks didžiulis projektas, kuris naudoja MySQL, gal mediumas, gal dar kažkas, kas mediumą parašė, dabar tai čia nepasakysiu. Labai senai sukūrė RDS'o instance, Amazon'e. RDS'o instansas yra padarytas taip, kad tu negali fiziškai prieiti prie to serverio, tu negali kaip atskiros adresą prisijungti, nieko pakeisti. Ir jie sukūrė tuos laikais, kai RDS'as kaip failų sistemą naudoja X3. Ir X3 turi apribojimą, kad jeigu tu pasieki lentelės dydžio iki tam tikro dydžio, kurio aš dabar neprisimu, bet ten kažkas apie kelis terabaitus buvo, tu negali auginti. Vietos hardai yra, bet tas failas augti negali. Ir kol jie perėjo per visą Amazono supporto iki to bičio, kuris gali prisijungti per SSGašą, prie to serverio pamautinti kitą diską su X4 ir pernešti viską į kitą diską, praėjo kažkur savaitę. Jie keikėsi, bet nieko nepadarysi, sako. Nu, tai yra tokių baimė, žinai, kad kartais reikia valyti tos dalykus. Nes vienoje duomenų bazė buvo didžiulė, ten reikia bandyti statyti, jiems pasakė, paimkit backupą, ir statykit ant kito instansų naujo, kur bus X4. Ir jie porą dienų laukia, kol jis atsitatys. Nu, irgi nesprendimas. Ta prasme, čia reikia jau žiūrėti šitą vietą. Bet čia yra toks case ages, kad visi pamiršo, kad X3 turi apribojimą. Ir viskas. Na, tai yra tokių, ta prasme, jūs galvokit apie tai, kad kur jūs neprieisit, ką jūs nepadarysit šitą kažkaip klausimus. Gerai, viskas. Tai prašom, ten kažką norėjai pralošti. Ai, esu metas.